mausoleum floor. Blood stains the Coliseum doors. Lies on the lips of the beast. No church in the wild as I pray to the east. Oh, he a Muslim, he must be part of the nation. If not, he a terrorist, Osama bin Laden paid him. That's what happened when TV replaces teachers. Beautiful black women get insecure of all they features. Klausyk, pasakok. Rugsėjo 21, kova. Po kiek laiko grįžti? Po labai ilgai, po metų laiko. Kas priešininkas? Erikas Golubovskis. Kiek pasikovau, kiek pergalių, kiek visko? Pas ne kovo laimėjau. Geras ganėtinai. Kas jisai? Smūgiuotojas, imtynininkas? Ir tas bazė. Ir tas. Šiaip ir tas ir tas. Kaip planuoji dusinti? Nu, tai prasme, jungsi ar smauksi? Tai aišku, kad jungsi. Pasakok apie pasiruošimą. Hebrai labai įdomu, žinok. Na tai va, pasiruošimas vyksta paprastai. 4 savaitės pasiruošimo būna pas mumis. Bent jau Sparta taip daro visą laiką. 4 savaitės. Tai pirmą savaitę ištvermė, po to ten sprogstama ištvermė, po to sprogimą ir dar kažkas. Tai va šitą savaitę yra ištvermė savaitė. Pati žiauriausia savaitė. Kodėl? Nes tai yra žiauriausia savaitė, tau reikia ateiti ir pamatyti, kas vyksta. Papasakok apie treniruotę. Nu, hebrai įdomu, davai dalinkis. Kaip treniruotės vyksta? Paprastai, tai apšilimai ir dirbam prie maišų, dirbam porose. 6 raundai rytais va dirbam. Pirmadienį, trečiadienį, penktadienį prie maišų dirbam, antradienį, ketvirtadienį fizinis pasiruošimas. 5 treniruotės per savaitę? Ne 5, 10, 11. Po 2 dieną? Jo. Papasakok apie maistą. Koks dabar svoris buvo tada? Va dabar matau svorį. Dėl to va ir esu su... Kokia tavo kategorija? Iki 85 kovosiu. Ok, dabar tavo svoris koks? O svėriau prieš pasiruošimą. 97-6. Tai gerai, užaukęs buvo? Jo, bet dabar jau sveriu apie 9. Bet šitą savaitę ganėtinai taip metu svorį taip nedrastiškai, bet apmažinau visiškai cukrų, apmažinau visiškai saldumynus, čipsus, kebabus. O šiaip vynioji? Visą laiką. Kodėl? Energijos reikia? Ne, man patinka. O kaip savijauta? Nu, bandėjai ten, sakykim, nu, švaresnis maistas ir kebabų, jo, ir kaip jauties? Nuo kebabų, nuo to blogo maisto tikrai chujau, dabar jaučiuos geriau. Gal šiek tiek dar tokia energija, nu, toks pavargęs gal jaučiuos dažniau, bet nebejaučiu tokios plytos skrandį, žinai. Ir ypač kas keičiausia, dabar važiavau ir galvoju ką pasakyti ir keičiausia, kad nuo chujovo maisto migdo, pastebėjai? Taip. Pavyzdžiui, dabar aš pasportuoju. Pavalgau kažką, nu ką ten, biški ryžiai, šiek tiek vištienos, stengiuosi biški vištieną mažinti, nu nebe taip, kad 3 kartai per dieną vištieną, bent 1 kartą. Tai, pavyzdžiui, po treniruotės jau nebeina užmiklą. Anksčiau tai aš visą laiką pavalgydau kebabą, kolytės. Plytę turiu minį, kad čia atsistoja tas kebabas ir toks... Jo, ir tada tai nemėgoti, tai simėgi ir galvau, kad čia chujena viskas, bet iš tikrųjų suprantu, kad tik čia blogai, nes dabar, kai stengiuosi maitintis, aš nebemėgau pokaičio. Papasakok apie patį turnyrą. Kaune, rugsėjo 21. Visas hypas dėl tavęs kyla? Ne. Dėl ko, dėl Vyšaičio? Aš tai stengiuosi kaip tik, kad nekiltų hypas dėl manęs. Tu prašai Hebras, kad jie repostintų tave Instagram'e, matau, bet jau 100 repostų su tavo nuotrauka. Tai aš ir noriu parodyti, kad kai augiai, kad čia... Kad... Suprastu, kad čia... Ne, nu aš įsivaizduoju taip, žinai, kad kova yra kova, žinai. Aš iš tikrųjų nesveikai ruošiuosi iš tikrųjų. Da, pirmą savaitę, bet aš dar niekada nebuvau taip nusipisęs kaip dabar, žinai. Tai kova yra 2 variantai. Laimėti ir įrodyti visiems, kad aš esu kažko vertas. Arba pralaimėti ir... Bet ir žmonės toliau kalbės, ne? Taip. Sprint, ką noriu pasakyti. Taip. Ir jeigu aš dabar tyliai viską darysiu, nuo to, ir jeigu aš tyliai darysiu, aš pralaimėsiu to kovo, žmonės vis tiek vienodai kalbės, nei kad aš dabar sakysiu repostinti mano nuotrauką. Tai jis kai repostins, aš ir gausiu didesnę naudą, žinai. Gausiu followerius, dar kažką, žinai. Klausyk, aš manau, kad jeigu tu ir pralaimėsi, tai tau reikia pralaimėti parodžius aficieną kovą. Aš negaliu pralaimėti, iš tikrųjų. Žinai, ant tiek žmonės mane nuvertina, kad aš negaliu pralaimėti. Motyvacija skatina? Šiek tiek, iš tikrųjų jo, iš pradžių kažkaip labai pykau, bet po to perimau taip kaip motyvaciją ir pykdavau dėl visų tų žmonių, kurie ten bando šmeišt mane, dar kažką rašo postus, ten, kiti treneriai, dar kažką, bet dabar kažkaip primiau kaip motyvaciją ir... Sako, kad tu feikas, kad tu tiesiog instagraminis kovotojas? Jo, žinai, sako, ne, gal ne to, kad instagraminis, bet tu požinai, nei tu kovoji, nei ką, čia skelbės kaip kovotojas, žinai. Nešin skelbdavus kažką nei ką, kad ten reklamą man duoda pinigus už reklamą, sako, imk 1 eurų,
mes tave norim Sportlande nufotkinti. Aš sakysiu, ne, ne, nefotkinkit, nes aš dabar nekovoju. Tipo, tie visi kovotojai, kurie, visame, paprastas žmogus leistų įsirašyti bele ką, žinai. Visame, žmonės tiesiog pavydo, žinai. Dėl to ir stumia. Tai reikia įrodinėti. Nu jo, aišku, irgi svarbiausia, neužspringt ant to, žinai, kad įrodyt kažkam kažką, savo malonumui viską reikia daryti. Kaifuoji dabar nuo viso proceso? Nu dabar gyvenu. Tik atrodo, kad pirmą kartą. Pavasko, ką šiandien darysim, kokią treniruotę? Specialiai atvilkai mane iki laiptų. Jo, nes aš šią savaitę man ištvermė ir beto svorį metu. Tai šitą nebuvau treniruoti, nes pramiegojau. Okay. Ruošiu, sako, jums intensyviai. Nes, žinok, labai žiauriai buvo, iš tikrųjų, vakar sesija buvo atvažiavus, jos gimtadienis, bet o kitą savaitgalį. Tai tą turuotę šiai įdarėm, žinai, patušėjom pasivaikščiat, užmigom vėlai ir... Nu tai va, šiandieną darysim tokią ištvermę. Bėgimai čia, bėgimai čia. Apšilsim. Nu tai tuoj varom. Kiek laiko nesportuoji su svarmenumis, nekilnoji svarmenų? Aš iš vis nekilnoju. Aš ant svarmenų, kai dirbdavau štanginiai, tik tais kojas darydavau. Ko? Ne, iš kur, va? Nu, nežinau, tai pažiūrėk, kiek mes dirbam rankom. Dėl to? Aš galvoju dėl to. Antelis, aš matai, žinai, ką aš galvoju. Aš kai kažkada sėriau 75 kg, žinai. Tai buvau šojas chemijos. Čia prieš kokius... Prieš visus sportus, kovinius sportus, žinai. Ne, gerbiu, kad nekisi protų. Ne, tai čia gali, čia visi tą daro, žinai, čia tik tais yra kvailystė meloti, sakyt, kad ne, žinai. Ne, baigtų. Tai, žodžiu, ir aš nuo 75 buvau iki 90 ar iki 100 pakėlęs. Bet aš tada variau viršų ir buvau labai kojas apleidęs. Ir man viršų susipumpino labai stipriai, kojas ne. Ir aš kai nustojau, viskas subiego, bet raumuo liko. Nu, čiučiut. Bet stipriau nei buvau 75. Ir mano svoris pradėjo laikytis 85 visai. Tai 10 kg realiai priaugau. Normalios masės. Taip. Kai nustojau vartoti viską, nebekačelinau. Tai ir laikėsi 85 kažkur, žinai. Ir aš galvoju, kad nuo to laiko, visą laiką, aš jeigu nebesportuoju, šiek tiek supūsiu dar labiau, ne. Bet jeigu kad ir kovinį sportą, man visą laiką čia užsipompinu. Aš visą laiką čia būnu stambus. Ir kažkaip ir reikėjo kojus sustiprinti. Ir šį kartą. Tai dariau visą laiką prieš tangų, visą laiką darydavau tik kojas. Viršus jau nebedariau, kad nebepompinu to, žinai. Bet vis tiek gavosi, kad, man atrodo, dar ten... Nenaišku ko, žinai. Žinai, kažkur įsitempė visą laiką. Kojas darai, bicai įtempti, žinai. Nu, gal nuo to dar augo, žinai. Kusiko, ką kojam darai? Pritupimus. O kiek pakartojimų? Užlipėjau šiau 10? Ne. Aš darau 3-4. Visą laiką darydavau tik jėgai. Pakartojimus? Jo. Tik jėgai. Pritupkas dariau tik jėgai, man pump, aš galvau, kad pritupimus turi daryti slak jėgai. Aišku, esam va su drauge prie vandens darė piramidę, po vieną link 30, tai gavosi 400 pump pritupimų iš karto. Nu, tai tada labai juto, žinai, bet nuo to naudos, jinai tokia, žinai, geriau yra, aš manau, jėgą kelt, būtent ant pritupimų aš darydavau taip, pritupimus darydavau jėgą, visus kitus darydavau 13. Kas yra visa kita? Jūtus taip? Ne, įtus nedariau. Kartais, labai kartais, bet neakcentuodavau. Tiesimus tuos darydavau, nes vis tiek noriu šiek tiek dar masę, žinai, pridėti. Po to, žinai, kuoja čia, pritupimai, irgi 15. Nu, va, taip, žinai. Bet būtent pritupimus visą laiką darydavau jėgą. Diržas įgeis? Ne. Niekada? Ne. Nerekomentuotų? Aš galvoju, jeigu nepakeli, tai nekelk. Čia tas pats kaip ir... Geras. Taip pat ir... Diržas. Man, žinai, kaip būdavo, aš kai darydavau mirties trauką, aš treneriukus sakydavau, blemba, atrodo, kad aš galiu iškelti. Bet iš rankų trūksta, žinai. Tai sako, gal kažką reikia užsirišti. Sako, ne, jeigu sako, rankos neišlaiko, tai kam tau daugiau. Pirmą ranką sustiprinu. Tai čia tas toks, žinai, kas iš to pritupimo, jeigu tu su diržu kelsi, tai kai tau reiks pakelti guliu maišą diržą, neužsidėsi.
Žiūrėk, įsivaizduok tave, nu tikrai stebi tie žmonės, kuriems tu nepatinki. Ką tu jiems nori pasakyti ir ką rugsėjo 21 pasakysi visiems savo kalba. Trash talking at its best.